Antaras Trumpas, prieš varžybas buvo maldoje taip. Vyrai, taip kaukimės, kad išeidami iš salės žiūrovai plodų. Manau, kad Dievas išgirdo ir tikrai jie kovėsi. Aš pakartosiu Mariaus žodžius, iš tikrųjų labai norėjasi, kad šitos varžybos ne tik įdomi žiūrovams būtų, bet ir sėkmingos mums. Bet šiandien sveikinu Lietuvos rytą, iš tikrųjų jie žaidė labai atsakingai gale ir laimėjo pelnytai. Taip, kokių klausimų treneriui? Trenerio antrojo rungtynių pusėje sudarė toks įspūdis, kad komandai pritrūko galbūt žaidėjų, kurie galėtų imtis iniciatyvos, ar čia dėl to, kad kažkas nesužaidė pagal savo galimybės, ar nesisekė tiesiog? Na, aišku, buvo galbūt ne vienas momentas, kada mes planuodavom žaisti vienaip, o priešininkas versdavo žaisti kitaip. Yra kaip yra. Ar teisėjai kontroliavo rungtynės jūsų manimą? Kaip? Ar teisėjai kontroliavo rungtynės jūsų manimą? Aš galvoju taip. Iš tikrųjų, švilpė gerai, atliko gerai savo darbą. Ten, sakysime, ir aš reagavau, ir treneris Trifunovičius reagavo, bet iš esmės, man atrodo, normaliai. Būt žadėjai išleisti Neptūną? Pamelavau. Sakiau, jeigu bus situacija tiesiog. Tai prieš Neptūną Neptūną išleisit? Jeigu bus galimybė, norėčiau pamatyti.